Sveiki, nauja diena. Tai šiandien varom į pažintinį taką. Ir tiesiog lengvai 3 valandos 7 km prasieisim. Tai važiuojam ir parodysiu, kokį mes šiandien varom. Tai šiandien varau į Karmazinų pažintinį taką. Tai čia visai yra netoli Vilniaus, tai pažiūrėsim, kaip ten kas atrodo. Visai pasiskaičiau internete, visai atrodo įdomiai. Ta pati trasa, maršrutas. Aišku, varau su kedukais, o ne specialiais ten kažkokiais žygio batais, bet vis tiek turėtų būti įdomu, tai pabandysim viską nufilmuoti ir viskas, toks mano sekmadienis. Nu va, iš viso 5 mašinos ir su Karmazinu pažintiniam take 7,3H. Čia kažkaip prie dūkštų, kaip čia atrodo, maršrutas. Regykla, akmuo, pilkapynas, lankytinos vietos ir viskas. Tai va. Nu ką, einam. Nu va, takas užimėtas tokiom lentelėm, tai neturėčiau pasiklyst. Nu čia galima iškylauti visą. Nu va, pilkapiai kaip atrodo. Vienas, du ir dar ten trečias. O čia tokių informacinių lentelių yra. Čia aiškina, kas yra va tie Karmazinai. Kad čia buvo va kaimas. Tada. Tokia šiek tiek istorijos. Čia va irgi gražu, kurortų gražuolė ir ištvermingas stipruolė. Apie pušį. Ir senasis kelias ir jo paslaptingos istorijos. Čia visai įdomu šiaip, žinokit. Pavyzdžiui, čia šita, kaip darydavo šita raudona spalva, tai realiai jinai išgaunama būdavo ištrintų vabzdžių skeletų. Tai jeigu kuo raudonesnis, tai reiškia, tuo daugiau vabzdžių būdavo sutrinta jų skeletų. Na jo. Yra įdomu tai, kad pavyzdžiui, kas mėgsta visus šitos pažintinius takus, mėgsta pasivaikščioti ar praleisti laisvalaikį, va taip tiesiog gamtoj. Tai tikrai fainai tos informacinės lentelės, nes tu daug sužinai visai ir įsijauti va šitą taką, kurį ne. Tai taip tikrai geras, gera pramoga va taip savaitgaliui. Tai šiandien yra toks mano sekmadienis, aš irgi taip poilsiaujant tiesiog nusprendžiau dar aplankyti vieną iš Neries regioninio parko pažintinių takų ir taip smagiai praleisti tiesiog dieną. Nu va, informacinė lentelė šiek tiek apie žalčius. Tada čia dar va. Ir apie geležinę gyvatę. Ai, nesau. Bijau aš gyvačių. Nežinau. Man čia šiek tiek toks didžiausias košmaras, pavyzdžiui, pamiegot palapinį ir pamatyti kažkokią gyvatę šliaužiant, būtų turbūt, nežinau, link nualpimo būsenas. Čia toks upelis, šiek tiek kodai, sakyčiau, kanda. Kitą kartą labiau reik pasiruošti nuodų. Tai va. Bet labai gražas čia apylinkės. Tikrai. Super. Na ir kaip jūs galvojate, eisiu iš čia ar neįsiu? Namas avarinės būklės, to pavojinga gyvybė rašo. Bet čia pavyzdžiui kažkodėl su traktorium tai važiuota. Ai, nu pasižiūrėsim. Čia šalinys. Čia turbūt į vidų vis tiek neįeisi užkaltą čia viską. Na, pažiūrėsim šulinį. Čia kas atrodo. O.
biuro nėra, nepasiemsiu vandens. Čia viskas užkalta. Spyna uždėta, nelabai aš čia prieisiu. Ir čia spyna uždėta. Čia kažką ketino daryti. Taip nebūtų iškasta. Toksai. Nelabai čia jais. Kas čia? Bunkeris. Einu savo. Einu į vidų. Čia tikrai bunkeris. Geras. Bet čia nieko nėra. Visiškai nieko. Geras. Einam toliau. Va, čia aš buvau ten, o dabar čia matos vidus. Bet čia iš vis nesimato, kad čia yra bunkeris. Realiai. Einam savo. Nu va, va, čia nebent tik tai rodomai. Ir viskas. Geras. Pažiūrėkit, šliaužia. Žaltys ten, žaltys nušliaužia. Pirmieji glaptukai šitam pažintiniam takiam. Antrieji glaptukai. Kokio vaizdo į. Šis matos. Gražiai čia taip. Vuolia. Vakur atvedė. Vaizdeliai gražus. Turėtų būti gražu ir žiemą. Bet dabar irgi super. Ten kažkas su motais vavara. O ten jau yra Neries regioninis parkas, kairinė kilpa, tas kitas pažintinis takas. O mes čia esam dabar kitoj pusėj. Tai va, čia va, kad eit ir išsimaudyt. Nu, nelabai aišku, krantelis, bet, na jo, toksai, gal ir nelabai. Prasidėjo toksai biškelis siauresnis kegliukas. Drežiukas. Nu, ta, kas jau į pabaigą, man atrodo, tai toksai, visai rekomenduočiau atvykti, apsilankyti, toksai savaitgalio ramiam pasivaikščiojimui, tikrai gerai. O kas dar faina yra, kad yra informacinės lentelės, o ir apie bebrą, ir apie ūdrą, ir apie paukštį. Tai
Jeigu tingit skaityti informaciją internete, tai galite ateiti šitą pažintinį taką ir paskaitysit, bus labai įdomu. Tai va. Įdomus faktas apie bebrą, kad tarp laikų žmonės šį gyvūną Lietuvoje buvo visiškai išnaikinę. Nu, dabar aišku, jų vėl daug ir, pavyzdžiui, čia rašo, kaip jie stato užtvankas, tai voja, medžių kamienus supina sutvirtina dumblu ir augalais, taip, kad vanduo neberanda plišelių, vienas įdomesnių gal faktų, bent jau man. Na, ir čia visokios tos informacijos dar yra, visok įdomu pasiskaitinėti. Nu ką, viskas, grįžau. Varysim namučio. Nu tai ką. Nu, buvo labai smagu, kiek čia praėjau. Tai pasakysiu, kiek čia man gavos. Spinė kablis 8 km, 2 valandos, parašyta buvo 3 valandos. Nu gerai. Tai va, tai buvo faina, gražu, rekomenduoju. Tai ką, iki kito karto, iki kito savaitgalio. Dalyvausiu vaikštūnų žygį ir kursim kontentą. Tai laukit ir iki. Bye, dėkui, kad žiūrit.